Dovilė, mūsų laukia kelionė į prabangiausią Turkijos sanatoriją, kur mūsų niekas nesuras. Esu policijos tyrėja Subordinavičiūtė. Kokia jūsų pavardė? Subordinavičiūtė. Ačiū Dievui, nes jau pasigirdo Subordinavičiai. O dabar žinau, kad esate netekėjusi, kas reiškia, kad ir nepapista. Na šiaip, esu tik netekėjusi, o visa kita tai čia jau mano reikalas, ponė.